Gavau Mr. Steven Spielberg. Gavau United States Today. Gavau United States People. Nemok aš angliškai. Apgailestauju be galo. Gerbiamas ponas Spielbergai. Jis vienas iš žemiausių režisierių pasaulyje. Aš turiu scenarių, jis užregistruotas Amerikos kongresų bibliotekoje. Valiuojasi jau pas mane 20 metų. Per tą 20 metų buvo daug pasikeitimo ir scenarius turi būti papildytas. Aš žinau, kad kinematografija. Nieku panašaus nebuvau, niekada ir nebus niekada. Tai ypatingas scenarius. Mielas Stefnai, aš labai jūsų prašau, atkreipkite labai rimtą dėmesį į tą scenarių. Į jūs busit neapiviltas. Lietuvos režisierija man pasakė. Tik Holivudas pastatys tokį filmą. Pas mus nėra tokių pajėgumų. Aš esu lietuvis. Gyvenau ir gimiau Lietuvoje. Bet turėjau nelaimę gyventi okupuotui Lietuvoje. Amerika visą tai žino. Dabar aš trumpai supažindinsiu su savo biografija. Aš esu neregys, neturiu rankų plaštukų, kaip matote. Šitie pirštai buvo padaryti, man padarė chirurgai pagal vokiečių chirurgų metodiką. Chirurgų pavardė Grimberg. 45 metais. Giegužės 12 diena mano rankose sprogo vokiškas užminuotas moteriškas laikrodis. Ir nuo tos akimirkos mano gyvenimas pasikėtė. Vyko, įvyko ir vyko ištisinė kova už buvį. Gyventi, išgyventi ar negyventi. Buvau jau ilgus metus. Iš pradžių skaldžiau malkas, piojau malkas. Buvau alkanas, apleistas, niekas mane įpirtinį vedžioju. Bet augau, kaip galėjau. Sulaukęs 14 metų, aš puikiai išmokau upę plaukti, valti, valdyti. 16 metų būdamas, Aš kėliau mašinas, krovinius. Į keltą tilpdavo septyni vežimai. Kada valstiečiai negalėjo pakrautą vežimą dvidešimtus smaišų, atmesti, atmesti galą, kad kitas vežimas tilptų, aš tą galėjau vienas. Aš labai buvau tvirto sudėjimo. Vaikinas. Gyvenimas sukosi vilioniško ratų. 19 metų aš patekau į invalidų namus. Ir aš iškeriu keturių talentų. Vieną padės, pademonstravau iš kartų. Tai būtent savo dramatiinį tenorą. Išgirdau bažnyčią, nu, girdėdamas varpus, nuslinkau. Ten mane sutiko, kuo atei, sakau, turiu balsą, parodyk. Kodikas atsakė, tokių balsų nebūna kaip tavo tu būtum labai geras lydstas. Kartą dainuodamas, gėdodamas bažnyčioje, vieną moteris apalpų pametė kumuniją, kunigas minstranciją pametė ir kunigas pamišių tariam man, tavo balsą valdo demonas, tau reikia melstis, tokiu balsu negali bažnyčioje. Man pavyko baigti aukso medalių vidurinę mokyklą į daug aukštosius mokslus. Dirbau direkt, jau direktoriaus, generaliai direktoriaus pareigos. Nežiūrint, kad bolševikai įvedė savo absoliutų absoliu, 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 absoliu valdymą, man dėka mano protų įtaigos pavyko prasimušti. Bet pagrindinė mano svajonė buvo dainavimas. Aš turiu įrašus, žinoma, praktikos buvo mažoka, bet aš tos įrašus jums, penkis įrašus, pademonstruosiu, kad kalbu ne veltui. Aš baigęs mokslo Peterburgė, vėdžiau moterį, merginą, 22 metų. Jis buvo inžinierė, poetė. Pagimdė man mergaitę, aš ją pavadinau, daviau vardą jai Viktorija. Tai yra pergalė, bet aš klydau. Kunigų žodžiai, kad mane valdo demonas, pasitvirtino. Į namus žudė pasireikšė gybdžių psichozė. Norėjau mergaitį nužudyti ir mane, jai nepavyko. Bet išvedama, gydytų išvedama, parodė į mergaitį ir sako. Mes buvom laimigi su juo, bet jinai, jinai atnešė šitą nelaimę ir išėjau. Aš verkiauti ir slopšiu. Į dabar aš buvau atsakingas ne tik už save, bet dar ir dešimties dienų vaiką. Daugybė buvau įvairių įvykių. Ir tada aš nuspręžiau palikti Petirburgą ir grįžti į Lietuvą. Čia rasti ramę, tvarkingą moterį. Tokia moteris atsirado. Įnei iki dešimt metų mergaitę auginau. Aš jau su jai mylėjau, bet aukojausi dėl mergaitės. Laikui bėgant, ta mergaitė gavo iš manęs viską, bet jinai norėjo mane nužudyti. Tik šitas samokslas jai jam pavyko. O demonas sakė man, tu laimingu nebusi niekada. Trečią kartą, vėdžiau, keturiasdešimt metų jaunesnė moteriai. Labai dora, sažininga, ateju iš bažnyčios. Pagybė man dukra, emily. Šiandiena dukrai 22. Kada jai buvau 13, jinai puikiai groju. Ne groju, o atlikinėju šupena. Kada jai buvau 16, jinai Amerikos dainininkų gytus sudainavo, bet sudainavo kitoj interpretacijoj žavinga ir galinga balsą gavo iš manęs, be jokių abejonės. Bet jinai metė ir fortepijoną, ir dainavimą. Aš parodysiu savo kūrinius ir parodysiu jos dainavimą. Ir suprasit, gal atsiras kas nors iš Averikos, gal Madonna, gal Kėlė, gal Barbara Straizan, Celidijon, kas nors jais paskambins. Į paska, paskatins, kad ten negryžtų į vokalą. Jei tik 22 dvini metai dabar. Labai aš jūsų prašyčiau, jeigu man kas paaukos pinigų, aš atvažiuosiu. Aš papildysiu scenarių. Aš atvažiuosiu, atvešiu su papildymu kitą scenarių. Lietuva užima pirmą vietą savis žudybėse. Žudusi be ypatingų priežasčių žmonės. Bet man nusižudimų mintis netėjo niekada. Nors gal būtų tai buvę geriau. Ką aš pasiekiau iš esmės, aš šiandien neturiu dukterų, jos paliko mane. Aš esu šiandien prižiūrimas valstybės. Ibaigėsi mano gyvenimas, viskas eina į pabaigą. Nors dainuoti ir šiandien ar jis visas galiu padainuoti, kurias dainavau kažkada. Balsas manus skamba įteigiai. Ir svarbiausia, kad jis be galo buvo ir yra. Galingas. Kaip sakoma, Hamletas sprendė būti ar nebūti. Karališka problema - tai karališko gyvenimo. Aš sprendžiau bendrą žmogišką. kas mane gluboja, į kas mane persekioja. Nežinau po šį dieną. Klausimas visiškai filosofiškas. Turiu analytinį sintetinį protą. Ta, ką aš galėjau išnaudoti, išnaudojau. Bet mano protas, Neatsakė į klausimą. Būti ar nebūti. Fink jau.